Gerą sekmadienio popietę, BTV televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. BetSafe LKL pirmenybių ketvirtojo rato finišo tiesioji ir šį vakarą mes esame sostinėje Vilniaus ryto arenoje. SkyCop gynyba buvo tikrai nebloga, su Žalgiriu praleidžiau 76 taškus, bent jau 3 taškus. Anksčiau, dabar atrodo asmeninė gynyba. 2 prieš 2 ir taškai iš pokrepčio. Nepadėjo Gintaras Leonavičius. Jie aikštė, kadangi nėra daugiau krepšininkų. Tikrai taip, ir jie šiose rungtynėse tikrai turėtų žaisti. Brolis pataiko ir dar daugiau pasitikėjimo savo jėgomis. Gerai, aikštutė juda dabar prie Niškiai. Bendžius antrai tritaškį smeigė į prie komandos draugų. Stiprybė ir prasiveržimas, kairė pusė. Opa, Gintaras Leonavičius, prienai atsako, į laisvi žaidėjai metą maždaug atakos fazės viduryje. Leonavičius suveržėsi į dešinę staptelį ir koks metimas. Nespėjo išsirinkti žmonių, Briniškiai, pavėlavo brolis. Lietai Parachovskio Martynas Echadas. Lukauskis pataiko iš toli, labai svarbus prienų komandai. Na štai, čia galima žaisti toliau. Bendžius su kamuliu kontratakoje. Rytas pataiko neįtikėma. Pirmieji taškai iki tol. Aliupas. Vėl nėra pagalbos iš pasyvaus krašto. Ir vėl mosuoja rankomis Virginijus Šeškus. O kaip dengintis asmeniškai Stipčevičios. O taip. Kauli. Žaista aukščiausių lygių iki 40. Bendžius iš toli pataiko. Vyksta Virginijus Šeškus. 10-2. Trečiojo kėlinio pradžia. Šištofas iš toli pataiko. O čia jau priverstinis Deivido metimo. Per Arną Labuską. Minutė 10 lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Stipčevičius pataiko. Neblogas ir aktorius, tai tokia jo reakcija. Ojojoj, Mankauskas, dar vienas prarastas kamuolys. Deividas Sirvėdis, Butkevičius iš viršaus. 40 sekundžių lieka iki Navičius, turi žaisti agresyviai. Dar daro Gintaras. Dėkingas aukšto trajektorija. Polime, 5 prieš 4. Tuo naudojasi Margiris Normantas. Netitvėrė dar iš Parachovskio arčiau krepčio. Pagal planą, čia jau laisva kūryba. O taip. Opa! Du jauniausi žaidėjai. Labą toks visiškai eksperimentinis penkiukas. Tik pakilo nuo... Janavičius prieš Echodas ir Vydis lieka su Kšištofu. Geras kamuolys, puikiai. Dar vienas. Aukštesnis už Leonavičių, Tubutis vėl ne iš karto. Pataiko iš toli Tubutis, labai gražiai vėl sukasi kamuolį. Rungtynėmis su Panevėžio Lietkabeliu ir reguliarėjo sezono desertas. Čia Tubutis iš viršaus. Galutinis rungtynių rezultatas nebepasikeis. Sveikinimai Vilniaus ryto komandos fanams su dar viena iškovota pergalė.